žmonės, kad jie turi garbę. Nu, dar savo matymą, kur jis įsieina garbės. Bet kažkaip, aš nežinau, tą žodžią nelabai girdytis. Dar jie ten nepavartoja. Bet apyvartoj nėra. Tas nėra žmogiškos vertės. Ir kuriam sudaryti, ką žmogus iš tikrųjų skiriasi nuo gyvūnėjų. Aš dabar dar jau klausimas, o pažiūrėkite vis tiek, aš matau dabar, kas tos didžiausias valstybės, mes kalbėjome apie, kas vyksta Vokietijoje, kas vyksta Prancūzijoje, kas, sakykime, tie patys Britai, kurie, nu, tos didžiausias valstybės, kurios yra Europos Sąjungos, Europos Tarybos, kurie ten, kurios vadin, propagavo žmogaus teisės, bet patys, sakykime, kaip prancūzai, vienas įspręsti ant čigonų klausimus, ir žinot, nu, mes tikrai turim vieni tą problemą su čigonų taboru, kur ten ir nelegalios statybos ir reikalavimai, jie pinigus mokėti už apšildymą, kas niekam kitam nedarytų, ir ten ilgą narkotikų problemos nusikalstamumo, ir ta problema neviešinama. Atsiprašau, man iš tą klausimą neatsakiau, tačiau. Tų didelių problemų projektės Lietuvoje galima labai daug, bet mano galvo problemas reikia spręsti, jeigu jūs nesprendimus, nes nėra politinės valios. Viskas, ir čia nieko daugiau nebegalima pakomentuoti. Bet jį buvo labai nepopuliaru, nu, paneginti tautinę mažumą čigonus, pagal visas Europos Sąjungos ten žmogaus teisės kriaus, nu, lygtai daro, ką nori, bet vat nelendomis priimti. Nekalbėsim apie kitas. Nelendom, aš nežinau, kodėl mes, bet lygiai, man atrodo, kriminogenės problemas yra kitokios. Ta teritorija, žmonės, kurie ten aplinkui gyvena, tam didelio komforto malonumo nėra čia. Buvo Vilnių pavienių bandymų, atrodo, vėl tą paradą. Kokios laukia? Stokos atriotinės valas, vadovaujančiame Lietuvoje. Pasiauko, puls, dar supartysiu. Aš žinai, geriausias būdas graudinės. Ne, tai tuo pavienio tam ratyti, ne patriotizmą reikia kalbėti. Čia yra elementai politinė valios sutvarkyti. Kriminalinis, tam tikrai argumentų. Bet čia mes ir kalbam apie savo, tai tautos ir valstybės santykį. Pas mus Lietuvos valstybė, bet yra tokia betvarkė, ir mes bijodami tiek kažkokio Europos krybo požiūrėjų bijom spręsti šitą problemą. Tai šitas politinės bruožas, Lietuvos politinė vyta tam tikrose dalykės, jisai pasitinas jau, reikia jis neapsukimų pėdoti. Ta prasme, tas dangstymasis iš nacionaliniais, sakyti, kažkais teisinės aktais ar dar kažko, dar kažko, tai jis yra labai patogus. Na, aišku, iš dalies tai yra galbūt ir naudinga, ir jeigu žiūrėti iš geopolitinės stacijos, na, ir Lietuvos karjeros pasirinkimas buvo sunkus, bet neišvengiamas, bent jau NATO narys, tai yra akivaizdu. Bet, apmandu galbūt tik tiek, kad ta pati narystė Europos Sąjungai, bet ir ekonomiškai, galėtų būti žymiai naudingesnė, bet mes šitų galimybių nesugebam, mes nesugebam išnaudoti. Pažiūrėk, kaip kitais metais po narystės, mes gaudom ataskaitų iš Europos komisijos, kad neįsisavinti tiek lėšų, tiek lėšų, tiek lėšų. Tai vadinasi, problema yra tame, kad kada buvo tikslas vieningas įstoti tas tarptautines organizacijas, tada visi veikia labai kryptingai ir labai sėkmingai. Bet kada tas tikslas buvo pasiektas, buvo sustota vietų. Nes siekiant to tikslo nebuvo galvota, kas bus po to. Nes narystė Europos Sąjungos savaime ir NATO nėra tikslas, tai yra tik priemonė kažkam tai pasiekti. Dabar ta priemonė, nu, tai, kalbant tą klausimą politinę, emocinę prasme išnaudojama labai sėkmingai, o ekonominę prasme išnaudojama, nu, santykinai vidutiniškai. Kartais, jeigu ne tą vykme. Rolandai, tau užduodamas klausimą, viškai pabandysiu išprovokuoti, kadangi kalbame apie tautinį, tarptautinius dalykus ir apie ekonominį savo šalies gynimą. Aš tau išvardinsiu kelias pavardes. Lukašenka Baltarusijoje, Čavesas Venesuelai, Ahmadinas Žaras Iranas, Muratas Kadafis lygiai. Vat lyg tai ir labai visuomeniai labai klausimas, kad buvo apie kažkokius tai diktatorius su prisegamojami etiketėm, kurie pažeidinėja žmogaus teisės, bet iš kitos pusės negalite nesakyti, kad šitie žmonės vienai taip negina savo valstybių ekonomikos. Ar čia irgi šitas dalykas kažkaip susiję tavo manimo? Na, žiūrėkit. Važinėjom po Europą ir matom, kaip ta senoji Europa, kuri jau šimtmečiai skūrė savo gerbuvį, mūsų akise kinta. Ir ta aplinka, kuri dar buvo ten 30-40 metų atgal, šiandieną jau jinai visai kitokia. Ir jeigu aš jaučiausi svetimas Europai, atvažiavęs iš Lietuvos, bet dar ne tiek, kaip dabar. Nes kai dabar nuvažiuoji į kokią Vieną, nu, kurius tik nori, Italijos didžiosius miestus, jau ten visiškai jau ten Europos nebėra. Ir man kilo klausimas jau ne šiandien, aš daugelį metų savo
savęs klausdavau, ar tie procesai, kurie akivaizdžiai neigiamai veikia Europos aplinką, Europos tautų aplinką, ar jos kas nors mato, kontroliuoja, ar ta pati Merkel, ką jinai prieš 10 metų nežinojo, kuo baigsis, tas toks visiškai nelimituotas imigrantų įsileidimas, ką jinai nežinojo, tai mes turbūt daugelį auditorijų ir prieš 10 metų jau žinojo, kuo baigsis vokiečiams, ir prieš 15, ir prieš 20 žinojo. Ir aš neturiu atsakymą savo, aš bijau prisifantazuoti kažko. Ar čia žmonių durnumas veikia? Apskritai, ne tik lietuvių, sakot, gundo lietuvius. Visus gundo lygiai taip. Visus gundo. Čia nėra lietuvio problema. Čia yra žmogaus europiečio problema, kuriam buvo įteikta, kad asmens laisvės yra prioritetinės, asmens teisės yra prioritetinės. Tada tautų teisių kaip ir nebėra, visuomenės teisių irgi nebėra. Tada labai lengva tą individą sugundyti, jis nebeturi terpės, kurį jis saugotų. Jis nebeturi prisirišimo prie nieko. Ir belieka tik patie spalvoti gundantis popierėlį. Bet aš vėlgi sakau, ar čia mūsų durnumas žmonių kaip tokio, žmogaus kaip tokio, durnų, ar vis tik tai yra sąmoninga ir kreipianti veikla? Kai mes sakom, kad gundo, tai yra ir gundytojas. Tai tas gundytojas žino, ką daro, ar irgi jis veikia, taip sakant, ar darimo. Vieną variantą aš jums galiu pasiūlyti. Mano supratimu, aš sakau, bijau prisifantazuoti. Bet jeigu aš stoju į transnacionalinių kompanijų pusę, įsivaizduokit, kad aš vartau trilijonus eurų arba dolerių. Ir man yra reikalinga maksimali erdvė šitiem trilijonams suktis. Patys pinigai reikalauja maksimalios erdvės. Kuo didesni pinigai, tuo jam reikia didesnės erdvės. Maksimalus pinigai reikalauja maksimalios erdvės viso žemės rutulio. Dabar žiūrėkit, kas man galėtų sutrukdyti tų mano pinigų judėjimui? Kas? Sienos. Sienos, nacionalinės valstybės, nes pagal dabartinę tarptautinę teisę yra suvereniteto idėja. Ir tauta, turėdama savo žemės lopinėlį, tenai istoriškai susiklošiusi, turi teisę nustatyti tai įstatymus. Vadinasi, manęs kaip transnacionalinės kompanijos atstovo, Lietuva, Belgija, kas tik jūs norit, tas pas Hugo Čavesas, gali neįsileisti. Normaliai, legaliai, pagal tarptautinę teisę. Vadinasi, mano pinigam atsiranda kliūtis. Ką aš turiu daryti, kad tos kliūties nebūtų? Reikia sumažinti nacionalinių valstybių įtaką. Kaip jie galima sumažinti? Vat iškeliant asmens teisės virš tautų teisių. Prisiminkim, kaip Prancūzija sudorojo. Dabar jau mažai kas atsimena, mažai kas gilinasi. Bet Degolis, kuris tuo metu dar buvo šeimininkas Prancūzijos, ir kai jam paaiškino, kaip jį išdūrė su doleriais, ir kai yra toks trumpa istorija, ten apie paveikslus kažkokius su jais šneka, jis sako, amerikonai jo supirkinėja tuntai, sako, kodėl mes negalim supirkinėti, tu mums labai brangiai kainuoja, kodėl amerikonai gali, a mes jo atsispausina, kiek jiems reikia ir superka. Ir kai jis suprato, kad pinigų emisija nelibota Amerikoje, o jis tai prisirišęs buvo prie to, buvo tada pririštas dar doleris prie aukso. Ir buvo ta istorija, kai Degolis nuvežė doleris į Ameriką ir paprašė auksą atiduoti, taip kaip jie tada žadėjo. Jisai pradėjo tą procesą, kuris 71 metais baigėsi dolerio standarto panaikinimu. Bet kas buvo po to? Po to buvo baisi kampanija prieš patį Degolį ir jisai turėjo 68 atrodo, metais pasitraukti. Ir palaužė Prancūzijos va, tą visuomeninę valią, kurią Degolis atstovavo. Ir Prancūzija šiandien yra visiškai kita, negu buvo tais laikais. Bet jeigu Liutonas pabandė padaryti tą patį, kad Lepenas norėjo eiti Degolio keliais. Kas buvo padaryta? Buvo specialiai pakeista rinkimų sistema Prancūzijai. Ir padarė du etapus. Į pirmą etapą Lepeno žmonės visada įveikė labai gausiai, bet antrame etape visi prieš jį susivienė ir jisai niekada nepatenka į Prancūzijos parlamentą. Yra paradoksas. Jisai Europos parlamente turi savo žmonių Lepeną, o Prancūzijoje ne. Dėl to, kad Europos parlamente yra proporciniai rinkimai, o ten yra visiškai kitai padaryti. Dėl to aš ir sakau, čia matyt, tie gundytojai,
Jie žino greičiausiai, ką daro. Bet iš kitos pusės jie išnaudoja mūsų durnumą. Kai kurie apsimeta, kad nežino, jie išnaudoja žmogaus silpnybės, išnaudoja tam tikrą kvailumą, masę žmonių nesugebėjimą susigaudyti gyvenime ir jie siekia savo tikslų. Ir mano supratimu, tas tikslas tai yra būtent maksimali laisvė pinigams judėti pasaulyje. Kai jūs sakėt, kad globalizmas yra neišvengiamas, aš čia pasiginčiau. Mano supratimu, kada mes šnekam apie globalizmą šiandien, tai dažniausiai tai yra susiveda viskas į ką? Pasaulinė valstybė. Tai ne, bet ko nori tie globalistai? Ir kas atsirado šiandien, ko, pavyzdžiui, nebuvo 19 šimtmetį? 19 šimtmetį irgi buvo globalizmas. Ir kultūros vieno kitai darė įtaką, ir žmonės važinėjo po pasaulį, bet nebuvo... Palaukit, nebuvo vieno labai svarbaus finansinio instituto. Tada nebuvo galima pelną išvežti iš valstybės, kurioje tu investavai pinigus. O dabar pelnas laisvai keliauja per pasaulį, jis nuvažiavo į kažkokią valstybę, jisai padarė savo tenais biznelį ir jis tą išsiveža pelną. Anksčiau šito nebuvo. Tas atsirado tik 30-40 metų atgal. Ir čia yra globalizmo visas esmė. Ir šiandieną okupacijos sąvoka kaip tokia, iš esmės nebeturi prasmės. Ir mums atrodo, kad nieko blogo nevyksta toj Lietuvoj. Atrodo, mes lyg ir neokupuoti. Europėjom, lyg svetima kariuomenė ir nestovi. Nu, stovinai, bet, sakykime, jau čia, jeigu būna NATO atskiras klausimas. Bet šiais laikais nėra jokio reikalo fiziškai valdyti teritoriją. Visa esmė yra, kas perka tavo prekes. Ir va, jeigu jūs iš tos pusės pasižiūrėsit į Lietuvą, tai yra okupuota virš ausų. Apie tai yra šneka. Ir mano supratimu, tas ir patriotizmo toks menkinimas, ir apskritai pačios savokos tauta nebevartojimas, ir išdavystė savokos nebevartojimas, yra tų gundytojų specialiai taršami dalykai, norint maksimalios laisvės pinigams. Ir vieną dar, pridėsiu labai svarbų dabar naują reiškinį, kada nors padarykim pokalbį apie tai, tai yra juvenalinė justicija. Lietuvoje jau yra ir laidos per televiziją, tiesiog šitą savoką yra nevartojama, kad neišgazintų matyti, kurie žino, ką tai reiškia. O juvenalinė justicija tai kerta per fundamentalią vertybę kiekvienos tautos, vėlgi ne Lietuvių, čia yra visa Europa, ir beje jinai labiausiai klesti, turbūt, Prancūzijai. Tai yra, kada iš esmės galima jau vaiką paimti iš bet kokios šeimos. Ir yra, vėlgi, yra gundomi tie, kurie tikrai blogose sąlygose vaikus ten skriaudžia. Šitais pavyzdžiais žmonės gundo, sako, va matot, reikia priimti specialius įstatymus, o rezultatas toje pračioje Prancūzijoje yra visiškai kitas. Pati šeima ir tokios fundamentalios vertybės nebetenka prasmė. O kodėl? Dėl to, kad šeima yra tam tikra lastelė, ant kurios yra formuojama tauta. Tauta, valstybė yra tautos namai ir visa tai yra konflikte vat, su šitais maksimaliais pinigais. Mano supratimu, čia yra problema pati pagrindinė. Gerai, šitas laikas, kadangi mes jau šį laiką turim ne tiek daug, tai aš galbūt pasinaudosiu gerbiamo Dariaus pasakyti, tai pasakytų tokį užuominą. Bet problemas mes matom, kiekvieną savo kampu, kiekvienas tam tikrai, kiekvienas savotiškai teisus, bet gal pradėsim dabar žiūrėsim, gerai, ką daryt, kad mes savo valstybėj galėtum sakyti, kad aš didžiuojas, kad esu lietuvis, kad jūsų matė. Kaip tik ir laukiu šito klausimo, nes man atrodo, kitą kartą, nu, per daug gal reikalingi yra kalbėti, bet su tam tikrų sveikų apie tą kosmopolitizacijos, nutaukinimo veikimo Lietuvoje. Pats esminis klausimas, pats pagrindinis, ką daryti, kaip saugoti lietuvių tautą, išsaugoti, sakyčiau, savo valstybę, kurios iš tikrųjų jų beveik nebėra. Jis iš tikrųjų yra okupuota, tą visi sutė. Tai aš manyčiau, yra galbūt vat, vienas toks yra vat, štai kelias, kuriuo turėtumėjai pradėkime patys nuo savęs. Savo šeimoje tautinės vertybės, kokias įdėsi savo vaikus yra, tai iš tikrųjų bus. Kitas dalykas yra nebijoti vaikus gimti. Pamenu, kai buvo toks atvejis su Latvijais, kada jie irgi sovietinė tibirkavo yra, kad čia rusų kolonizacija, Latvijų mažai yra, tai atleiskit už jų pasakymą, išėjo vieną, žinot, sako, nustokim malti liežuvių, pradėkim dirbti tai, kas priklauso. Supratom. Jame yra, kad tų vaikų būtų daugiau,
Tai va štai yra. Tai pradėkime patys nuo savęs, nuo šeimos tautinio auklėjimo.